mes vertinam savo situaciją teigiamai, todėl kad per keletą metų Prienai pas mus nėra laimėję, o mes jų aikštelė nesam laimėję. Aišku, šiemet jų komanda gerai sukomplektuota ir jie yra geresnė jų sudėtis, bet šansai namuose mums yra laimėti. Jie yra lyderiai, bet yra mums galimybė šias rungtynes laimėti. Jo lab, kad labai ateina daug žiūrovų, ateina ir stebėti ir nestandartinio Prienų trenerio Šeškaus. Taip, kad kova bus įtempta ir mes turim galimybę laimėti. Sportas yra toks dalykas, kad čia baimės negali būti. Kaip jau išeis, taip išeis. Kokie bus burtai, tokie bus. Daleiskim, jeigu būtų Kauno Žalgiris ir būtų galimybė pasikviesti juos, ar būtų jam aikštelę laimė, nu, tai atvažiuotų Kauno Žalgiris, tai labai daug žiūrovų susirinktų jam. Irgi pliusas taip, jeigu iš kitos pusės, iš finansinės pusės žiūrėti. Norėtumėt šitą taurę į Pasvalį parsivežti? Nu, norai visuomet yra, bet realybė yra tokia, kokia yra. Tai kaip jūs vertintumėt, na, kiek jūs galite pasiekti taurėje? Nu, jeigu mes pakliūtumėm į ketveriukę, būtų įdomu. Juk iškart tektų rungtyniaut su Žalgiriu.